yra čia parašyta apie Klaipėdos tą kalėjimą, jeigu čia yra atsišaukimai, čia va. Nu, originalus yra... atsišaukimų atiduok į muziejų. Tai aš turiu originalus, aš tuoj pademonstruosiu. Pademonstruosiu, o ne originalą, bet yra iš bylos paimti mano. Va. Atsišviesti. Atsišaukimai, o kuriuos platinom vasario 16 ir su kuriais sugavo mumis ten beplatinam. Ir čia yra laikraštėlis, kurį leidom. Čia penktas numeris išlikęs byloje, vienintelis egzempliorius. O kiti kažkur dingia yra, nieks nežino. O tas laikraštėlis, kurį mes leidom. Leidom. Ir byloje yra originalas. Byloje yra originalas šito. Va. Tai va. Ir ką čia rašydavot? Nu tai viskas yra. Ar tu paskaityk, kokie? Vasario 16 Lietuvos nepriklausomybės diena. Čia yra kaip reikia pašvesti, kaip žmonės, kad palaikytų, kad vienu žodžiu... Kokios dienos laikraštis? O laikraštis yra, palauk, nematau. Kokių metų? 53 vasario mėnesio. 53 vasario mėnesio laikraštėlis. Va, Vilnius mūsų bus. Va, eilėraštį čia tokį surašė. Paskui, va, teisingi rinkimai, kabutėse. Tai čia apie rinkimus, kaip tarybiniai rinkimai tie praeina, kaip ten, kiek nori, tiek prirašo balsuotojų. Liaudės meilė komunistų partijai. Va, liaudės meilė komunistų partijai. Čia irgi kaip žmonės atsiliepia apie komunistų partiją. Ir vienu žodžiu, kaip nevertina jos. Ir koks tiražas buvo šito laikraščio? Nu, mes po kelis egzempliorius, mat čia ranka perrašinėjama yra, po kelis egzempliorius darydavom. O kaip platindavot? O platindavom, viens kitam perduodavom mokiniai, pažįstamiem, o mokiniai parveždavo į namus, tėvams ten, vienu žodžiu, ir taip plito tas laikraštėlis, taip eidavo. O šitas yra atrastas. Pagautas kažkuri, aš nebeprisimenu, kur jis buvo nukeliavęs iš rajono kažkokį ten saugumiečiai iškapstėti ir paėmė. Kiti egzemplioriai kažkur yra dingę, aš nežinau, kur jie įsisklaidė. Nu, įsisklaidė, žmonės gi nelaikė. Nu, čia penktas numeris išlikęs yra. Va. Ar čia paskutinis, ar paskui dar? Ne, dar buvo. Dar buvo, bet va, paskutinis buvo šeštas pagal mane, ir paskui, kai mumis areštavo, tai viskas, nu, ir pasibaigė. O kaip pasakyti, kaip jūs įkliuvot, kažkas išdavė, nunešė, įskundė? Išdavė, mūsų organizacija išdavė. Išdavė buvusi mokytoja, pionierių vadovė, kuris studijavo pati. Studijavo ir mūsų, reiškia, parodė, nurodė saugumiečiams, ką turi. Bet iš kur jinai žinojo, kad jūs užsiimat šitą veiklą? Todėl, kad laikraštėlis tas buvo pakliuvęs ir į institutą. Institutą. Ir taip sakant, jie jau, tie, kam reikėjo, jau susidomėjo, kas čia leidžia ir kas čia, iš kur tas laikraštėlis yra. Ir tada, reiškia, saugumiečius užsiundė. O vasario 16 mes naktį išėjom iš 15 į 16 platinti šitų atsišaukimų. Ir mūsų saugumiečiai gatvėje. Tai ir dar vėliava ginešė? Ir vėliava buvo. Trispalvė. Jo, vėliava turėjo užsikišęs čia už trenigių. Ir, nu, vienu žodžiu, vėliavos nebėra. Buvo irgi byloj.
Bet nebėra kaip daiktinį įrodymą, ten nebelika. O tai kur jūs ėjot iš 15 iš 16 naktį? Naktį ėjom platinti. Platinti ir sakėt, norėjot vėliavą pakabinti ant kažkokio. Mes norėjom vėliavą iškelti, buvom nužiūrėję virš Turgaus. Vyko paviljonų statyba ir ant statybos ten norėjom iškelti vėliavą, kada į Turgų susirenka žmonės, kad visi pamatytų. Bet ten gaisras buvo. Mes turėjom grįžti atgal, tai aš norėjau, mes dviese ėjom, nešimės tą vėliavą pasijėmė slapta ir norėjau, buvo ten garnizonas, ant garnizoną iškelti tada. Vienu žodžiu, kadangi ten gaisras buvo, aukštas pastatas toks garnizonas buvo, tai aš ten palipau iki antrą aukštą, tais kopiečiom gaisrininką, ten pro langą pažiūrėjau, kad keičiasi sargyba, tada vienu žodžiu nusileidau vėl ir kitaip sakant, aplinkui vaikštą negalėjom prieiti, nes ten kareiviai tie. Nu, o šitą išėjom į gatvę ir mūsų sulaikė, civiliai sulaikė, pradėjo klausinėti, pasakėm, kad jie kažkokios gatvės, sakom, nežinom, tokios čia nėra, tai ką jūs nevietiniai, sakom, vietiniai, nu vienu žodžiu tada ištraukė į kaktą atrien braunikai, rankas aukštyn ir tada viskas įparvarė į saugumą. Tai jie jūs netyčia pastebėjo, ar jie jau... Jie sekimo iš namų, bet kadangi mes gatvelėm ten vinguriavom, tai jie mus pametė. Ir paskui vėl sutika ten, jie ėjo aplink tą pedagoginį ten toj vietoj, kad jie galvoja, kad mes ten toj vietoj būsim. O mes ten iki Turgaus nuėjom, paskui vėl grįžom čia. Kaip grįžom, jie vėl mus nutvėrė, pamatė ir tada jau stabdė ir sulaikė. Tai vėliavos nespėjot iškelti? Nespėjom. Jeigu būtų negaisras, mes būtumėm iškėlę vėliavą ten. Tu susėmė keliant? Nu, keliant, ką žino, nes ten jie negi žinoja, kur mes kelsim. Nieks nežinoja. O keliese buvot? Mes trys išėjom. Tris ir O jūsų organizacija ar turėjo kažkokią pavadinimą? Ne, pavadinimą neturėjo. Ar tik taip draugai buvot ir... Buvom keli moksleiviai nu tokį kompaniją, kurie leidom laikraštėlį, atsišaukimus tos rašėm, o organizacijos, reiškia, kūrėm įstatus. Ruošėm įstatus, organizacijas pavadinimą, norėjom viską suorganizuoti, bet šito nebespėjom padaryti jau. Nebespėjom, todėl kad... Ir mergaičių jie turėjo poečių. Jo, čia supratė. Nu, moksleiviai, visi buvo moksleiviai, pedagoginis mokyklos moksleiviai. O kokio vietoj pedagoginį mokyklą buvo? O čia pristoties, kur yra tas raudonas pastatas dabar ten. Klaipėdos universiteto pedagogikos fakultetas. Taip. Ten buvo pedagoginė mokykla, ten mes mokėme. Ir kelintam kurse? Antram kurse. Nu, pirmam pradėjom. O paskui antram kurse mumis susėmė. Antram kurse būna. Nespėjau žaukti. Man buvo, reiškia, suėjo 16, gruodžio mėnesį, man suėjo 16 metų. Išsėmėjau pasą. Antram kurse. Ir iki vasario 16 panešiojau pasą ir pakliuvau. O paskui, kai suėmė, kaip toliau viskas vyko? Nu, sėdėjom kalėjime, tam saugumė. Iki gegužės mėnesį vienutėje uždarytas rūsį prasėdėjom ten. Vyko tardymas, viską. Ir paskui gegužės mėnesį buvo teismas, tai iškėlė didįjį kalėjimą, paskui išvežė į Rusiją. O Klaipėdoje tas KGB pastatas, reiškia, ten Rusiją, jūs sėdėjot, laukėt teismo? Ne, ten vyko tardymas. Kol vyko tardymas, kol baigė bylą, tol sėdėjau rūsį ten. Ir ten dar du mano draugai irgi sėdėjo ten šitam saugumo pastate. O kai baigė bylą, uždarė jau, perdavė teismui,
Tai mumis iš to saugumo perkelė į bendrą kalėjimą. Tai dabar kur policijos komisariatas? Nu turbūt, aš nežinau, kas ten. Jūros gatvė. Didelis toks pastatas. Nu va, tai ten buvo kalėjimas, tai mus ten perkėlė. O kaip tardymas vyko, ar ten buvo kažkas tai tokio susmurtas? Ne, tada jau jau kitaip sakant, taip nespada, gazdino labai, naktim tardydavo, buvo net šitas, kaip tas mane tardė, tas... Ruslanas? Jo, Ruslanas. Dar Ruslanas mane naktį tardė. Ir ten buvo Kuzminas tardytojas toks pastovus, o ten paskui eidavo. Buvo, aš nežinau, atvažiavęs iš Vilniaus, man atrodo, ar ne Petkevičius dar, saugumo vadas Lietuvos tada. O tai ką jie norėjo ištardyti, visus nu, tai suėmė? Kas reiškia inspiravo šitą? Reiškia, kokie ryškiai su partizanais? Ar čia ne partizanų yra, kitaip sakant? O tada dar buvo partizanai, nebuvo? Buvo. Nu, Atlantas dar buvo, kaip tik tai Daugėduose. Tada bunkeryje, aš buvau bunkerį pas tą Atlantą. Nu tai buvo, ir vienu žodžiu... O tai buvo ryšys šito jūsų veiklos? Ne. Jo ryšys buvo tiek, kada žinojau ir jie, aš parvažiuodavau, tai ten dar susitikdavom, bet kad jie net nežinojo, kad aš organizuoju tą organizaciją. Tai čia jūs labiau organizatorius buvot, nu, pagrindinis. Tai aš ir pradėjau organizuoti, prie manęs prisijungi, man padėjo tie draugai, kiti moksleiviai. Nu, o šita, tai vo tardė ir norėjo išgauti, kas yra. Taigi buvo krata, paėmė knygas. Visas, buvo namuose krata. Namuose, ten viską paėmė, yra dar sąrašas tų knygų, kurias atėmė ir konfiskavo. Ar rado kažką tai tokio neleistino? Neleistino. Namuose? Jo. Tai tos knygos, kurios yra, va, yra sąrašas tų knygų, kurias paėmė, pristatė, bet palauka, kur aš tas... Bet jos turbūt jau yra sunaikintos? Sunaikintos. Tos knygos sunaikintos. Buvo čia tėvo dar tos knygos. Ir yra istorinės tokios, brangios knygos. Ir... Dabar būtų labai vertingos knygos. O yra sąrašas. Aha. Sąrašas tų knygų, kurias konfiskavo ir atėmė va, čia draudžiamas, kaip draudžiamas va, knygas. O kokią gal galit paminėti, kokią vieną? Tai aš nematau dabar akinių, neturiu. Nijolė paskaityti. Kur tavo akiniai? Nijolė paskaitysi. Nijolė irgi turi turėti akinius. Paskaityk, va, kokias knygas. Aha, išvardintos knygos pagal pasaulio leidinių suvestinį sąrašą yra išimamos iš visų bibliotekų bei knygos prekybos taškų. Stankus į Ginklo draugai, apysaka Kaunas, 35 metų leidimas. Telksnys Stasys St. Kunigas parašyta. Kas mes esame? Va, 32 metų leidinys. Krikščionių demokratų darbas Seime. Šaukanio paskaita. Čia jau jų neteisingai kažkas parašyta. Nežinau. Šaukanio paskaita. Irgi Kaunas. Ne 25 metai. Kodėl ir kaip turi būti taisoma senoji konstitucija? Kaunas 27.
Tai labai svarbus dalykas. Čia reikalingas buvo dokumentas. 22 metų vasario 16 diena, 10 metų Lietuvos nepriklausomybės sukaktuvėms paminėti. Ir taip yra, redagavo Marcinkevičius, A. Marcinkevičius, centro valdybos direktorius, LCS centro sekretorius, Kaunas, Lietuvos Šaulių sąjungos leidinys. Paltarokas, va, labai svarbus dvasininkas aukštas, Kazimieras vyskupas, katalikų veikimo centras ir svarbiausi jo uždaviniai Lietuvoje. Labai svarbus leidinys, 29 metų leidinys. Žemės reformos įstatymai ir patarimai, kaip jais reikia naudotis. Prašau, žmonėms, 32 metų leidinys ir žurnalų Tautos vadas, vado Antano Smetonos kalba, buvo Varpas, Linininko kalendorius, linus auginančio Linininko kalendorius. Aha. Ir išleistas kažkoks sakinys. Gerai. Trys knygos be viršelių, kuriuose nesiranda išleidžiamųjų davinių patikrinti pagal esamus pasiremsius sąrašus. Negalima patikrinti. Negalima, nes nėra nei išleidimo datų, nei vietų matyti. No. Taigi, Glavlito įgaliotinis S. Liubartas, kažkoks labai įdomus. Liubartas buvo kažkoks Liubartas. Nu va, tai šitos knygas... Jie atrodo, kokios yra čia tokios knygos, dievuliau. Paėmė ir konfiskavo ir sunaikino. Reiškia, kad nebūtų skaitoma, kad nebūtų platinama. O šeimos nariam kažkas tai buvo, kažkokių tai sankcijų? Taigi buvo. Kai jį išvežė į Vilnių. Įtardymą, tai apklausa buvo, viską reiškia, kaip yra. Net Stalgėnų mokykloj buvo, reiškia, mokytojų apklausa irgi, kad reiškia, kaip baigės tą mokyklą, kaip čia sutrankė. Koks jis buvo mokinys? Jo. O tai jūs buvot labai jaunas dar tada? 15 metų. Kaip čia jums ir tokio amžiaus, ir tokios mintys, tokios idėjos? Nu, buvo, tokius knygas aš skaitydavau. Kaip jums kilo tokios mintys pradėti leisti laikraštį? Man, koks reikalas, aš pasakysiu. Du dalykai. Bronė sesuo tada dirba sąskaitininkį kolūkį, kada kūrėsi. Ir buvo toks varganas dalykas. Aš padėdavau, jei vasarą per atostogas padėdavau rašyti darbadienius tos vadinamus kolūkį. Ir mačiau vieną dalyką. Reiškia, suskaičiavau. Iš tų dokumentų kolūkių pirminių suskaičiavau, kiek buvo gyvulių ūkininkai turėjo iki kolektyvizacijos ir kiek lika, kai suėjo į kolūkius, kiek lika. Reiškia, kaip... kolektyvizacija. Jo, kaip nusmuka, kaip viskas buvo sunaikinta. Aš visus tuos buvau suregistravęs ir, reiškia, ten laikraštėlį rašydavom. Reiškia, kaip atrodo, kaip kelia žemės ūkį, viską, o čia faktai visai yra priešingi tarybiniai propagandai. Tai vat šitas dalykas buvo atspindimas. Tai yra vienas dalykas, kad parodyti žmonėms tikrai padėti, skleisti. Antras dalykas,
partizaninis judėjimas blėso. Jau nedaug buvo likėtų partizanų ir jų veikla buvo išlikimas tik tai paskutiniai metai. Tai aš tokia galvodavau ir galvodavau, kaip yra. Pamačiau, kad spausdinto ar pasakyto žodžio tarybiniai bijo labiau negu šautuvų. Tai aš ir pasirengiau tam, kad vienu žodžiu skleisti tą žodį teisingą, nesigriebint šautuvo. Kitaip sakant, eiti visai kitų kelių, nu, rezistencijos. Tai jau nebuvo prasmės. Ne, nebuvo. Tai partizanai žinojo apie jūsų veiklą ir... Ne, nežinojo, nieka, kai suėmė, reiškia, komšlytį ir Atlantą, kai suėmė, aš per tardymą gavau atsakymą. Komšlyčio parašyta, jis apklausęs buvo, sako, žinom, kad toks yra, reiškia, bet kad jis už kokį veiklą užsiem, mes nieko nežinom. Nieko nežinojim. Nes aš jiems, partizanams, nieko nebuvau sakęs. Kad aš einu kitų kelių ir vienu žodžiu, nu vo, tai kitaip sakant, man negalėjai pripaišyti, kad mane, reiškia, ryšių su partizanai. Jo. Sako, žinom, kad toks yra, bet ką jis veikia, mes ne. Žinom, kad yra mokinys, moksleivis, Klaipėdoj mokos, o kad ko jis užsima, tai sako, mes nežinom. Bet, o susitikime su Atlanto ir į bunkerį, kai aš buvau nuėjęs ten pas juos. Nenuėjęs dabar jie. Nusivedė. Nusivedė. Do. Tai vienu žodžiu, norėjo, reiškia, Atlantas sakė, ar negaliu kaip nors Klaipėdoj suorganizuoti rašomosis mašinėlis. Nes Atlantas turėjo irgi leisti laikraštį. Ir neturėjo rašomos mašinėlės, tai jis man sako, ar tu neturi prieimą kur nors gauti rašomą į mašinėlį, kad galėtumėm spausdinti laikraščiukus. Čia dabar. Va.